Yeah, we expect tough game, but congrats to Wolves. They were better today, but I can say same for my players. I'm satisfied what kind of effort they put. Energy, effort was on the level, but on the end hurt us this offensive rebounds, 18 offensive rebounds, and this shooting free throws. So we need to improve a few things in our game, but I think we are in good path. Yeah. Tai treneris pradėjo savo komentarą pasveikindamas varžovus. Ir tada norėjo paminėti, kad jis buvo patenkintas žaidėjų energija ir pastangomis aikštelėje, tačiau tam tikrai rungtynių aspektai, kaip pramesti baudų metimai, leisti atsikovoti žaidėjų kamuoliai puolime, nulėmė rezultatą. Your team started the great energy, especially on offense in first quarter, but what's happened on second quarter, why your team a little bit stopped? So sometimes it's lineup, sometimes it's shot selection, so sometimes it's how we adjust on their defense. It's more factors, yeah, more factors. Was on the second quarter was more factors, was matchups, was defense and this stuff. That's it. Okay. Tai treneris tiesiog paminėjo, kad komanda kažkiek sustojo antrame trečiame kelinyje žaidė lėčiau, nes buvo tam tikrų faktorių, kaip priešininkų gynyba ir metimo pasirinkimas. And of course about Alex debut on LKL League 12 points. What your thoughts about his performance? Yeah, he actually, I said from like from overall from all player, I'm satisfied. Yes, he did. He has these 12 points. He did well in offense. He need to improve some things in defense, and in front of him this hard job to improve this stuff. But I think he will do it. He's hard worker. So yeah. Tai apie Alekso debiutą treneris tiesiog pasakė, kad yra patenkintas. Aleksas gerai sužaidė polime, yra taisytinų dalykų gynyboje, bet kadangi jis yra daug dirbantis, jis tikrai gali tai patobulinti. Nu ką, aišku, sveikinam komandą su pergalė. Tikrai žinojom, kad bus labai sunkios rungtynės. Ne viena gera komanda šitoj salėje šiemet jau krito, taip kad manau, kad pakankamai su didelė pagarba Mažeikiam pažiūrėjom iš šios dienos rungtynės. Aišku, turėjom tų asmeninių ambicijų kažkiek ir tai, kas vyko, sakėjim, prieš langą, tai žinom, kad kažkiek buvom įsimušę ir iš ritmo, 3 savaitės be oficialių rungtynių, taip kad kažkiek pirmas kelnys gavom tokį galbūt ne tai kad šoką, bet lengvo sukretimo, sakykim, kad tikrai nebus lengva, ypač žaidžiant išvykose, ir galvoju, kad ypač nuo antro kelnio antros pusės ir antroj pusėje padarėm geras išvadas ir galvoju, pasiekėm gerą pergalę. Minėjote ir apie tą pertrauką, vis tiek beveik 3 savaitės be oficialių rungtynių. Ar buvo nerimo, kaip komanda atrodys? Vis tiek tos draugiškos rungtynės, jos nėra tas pats, kas yra oficialios rungtynės. Taip. Ir ar ta pertrauka galbūt ir buvo kažkiek padarius įtaką pirmajame kelinėje, kad komanda atrodė šiek tiek vangesnė, ypatingai gynyboje? Tai kaip ir minėjau, sakau, nežaidus 3 savaitės tų oficialių rungtynių, kaip sako, tas pirminis šokeris dėl to ar buvo. Tai sakau, kažkiek tikėta, tikrai nemeluosiu kažkiek su tokio mintim ir mes kaip treneriai žiūrėjome šitas rungtynės, kad gali taip atsitikti. Bet sakau, smagu, kad komanda sureagavo, prisitaikė, sakykime, ir prie to gana neblogo fiziškumo, ką pasiūlė Mažeikiai ir sakau, įsisprendėm savo reikalus gana neblogai. Aišku, komanda vėl neišvengė tų problemų ir Vaidas Kariniauskas dar neprisijungė ir buvo kiti keli iškritę žaidėjai iš rikiuotės, bet kiek smagu matyti jau tokį ir Jeffrey Taylorą, kaip jis žaidžia, kokios formos yra ir Rašydas Suleimonas, kurie vis tiek yra 2 pagrindiniai komandos žaidėjai. Labai smagu, nes jeigu procentaliai jūs paimtumėt, kiek mes rungtynių šį sezoną žaidėm kartu, ypač šitie 2 minėti jūsų žaidėjai, kiek rungtynių jie žaidė kartu, tai būtų labai mažas procentas tų rungtynių, taip kad kažkoks iššūkis yra ir mum, kažkiek įdomu, kaip juos kartu mum pavyks sukombinuoti. Faktas, kad jeigu mes tą sugebėsim pakreipti tinkamą linkmę, tai bus didelis mūsų pranašumas. Tai sakau, aišku, smagu, kad jie grįžo ir kad mes jau galim daugiau mažiau pilnos sudėties naudotis.
Aišku, tvarkaraštis yra toks, koks yra, bet dabar buvo pertraukas, sužaidėt ir vėl atrodo pusantros savaitės tarpas, tai kaip išnaudosit, koks planas, gal draugiškas rungtynės? Ne, lygiai taip pačiai kaip ir tarpa prieš tai, kažkiek atsigavimas, kažkiek pakrovimas, kažkiek ruošimasis ateinančiam rungtynėm, tai manau, kad nieko mes čia per daug neprigalvosim, kalendorius yra toks, koks yra ir mes šitoj vietoj, ką mes žaidžiam ir viskas. Rungtynės, kurios buvo su dideliu ažiotažu ir vis tiek Aleksas Antetokounmpo atraukė visų dėmesį, net ir jūsų dalis komandos žaidėjų sakė, kad įdomu bus pažiūrėti, kaip jis atrodo. Tai kaip jis atrodo, kaip jūsų nuomonė jis pasirodė, ką gali duoti Mažeikių komandai ir kiek tai gali būti svarbus narys? Ažiotažas galbūt žiūrovam daugiau, man kaip treneriu žiūrėjau daugiau bendrą paveikslą ir tikrai nesifokusavau į kažkokias individualybės. Aišku, tai dar vienas geras kūnas Mažeikių komandai, kas jiem Tiek galbūt gynyboj pridės, jeigu to supratimo jisai kaip sakyt, pagaustą supratimą apie europinį krepšinį greičiau, taip kad geras kūnas, geras atletas, bet tegul daugiau apie jį kalba Mažeikių komandos atstovai.